Gintaras Jakelis ir šiandien truputį pakalbėsime apie tokius dvigubintus akordus, kurie iš pirmo žvilgsnio atrodo labai paprastai, bet kažkaip keistai užrašyti ir kaip juos groti. Dažnai gaunu klausimus, kad tai galbūt reikia labai greitai pakeisti šios du akordus, bet ne visai taip yra. Jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo turimą žinias, nuoroda apačia. Jeigu matome užrašytą šį akordą, M brūkšnelis ir C, tai ar yra du skirtingi akordai, ar juos reikia greitai keisti. Tai iš tiesų norėčiau, kad prisimintum, tai yra vienas akordas. Vienas. Kada akordai parašyta per pasvirusį brūkšnį, viena raidė ir kita, tai yra vienas akordas. Ne du skirtingi akordai, vienas akordas. Ir pirma dalis prieš brūkšnį parodo pagrindinį akordą, o antra dalis parodo, koks yra šio akordo bosas, nes jis yra pakeistas, nestandartinis, ne tonika. Jeigu grojant AM akordą, mes užgaunam bosą penktą stygą laisvą. Kadangi penkta styga yra la nata, la yra A raidė, už tai jokio papildomo žymėjimo nebus atliekama. Bet jeigu aš norėsiu pakeisti bosą, pavyzdžiui, į do natą, C, do tai C, tada parašysiu AM, pasvirus brūkšnys ir C. Vadinasi, aš turiu AM akordą, bet pakeitęs bosą. Bosas yra jau ne la nata penkta laisva, bet penkta styga prispausta trečiam skirsnė, o tai yra do nata, kuri žymima C raide. Taigi yra vienas ir tas pats akordas, bet su pakeistu bosu. Jeigu aš sutiksiu taip, kad AM pasviras brūkšnys ir G, vadinasi, turiu AM akordą, bet bosą pakeičiu į G, sol natą, ant šeštos stygos trečiam skirsnį. Kadangi bosas yra labai svarbus, tai yra kaip pamatas akordo, todėl jisai rašomas raidė. Ne taip, kaip žymysi, mes sutinkame skaičiukus, ten AM 4, 9, 13 ir panašiai, bet čia būtent raidė. Ir tai yra labai svarbu ir parodo, kad pakeistas bosas. Jie gali būti labai įvairūs bosai pakeisti, turint tą patį akordą. Pasižiūrim vien su AM akordu, kurie bosai dažniausiai yra keičiami ir kaip tai užrašome. Kaip jau minėjau, AM su C, pridėtas bosas ant penktos stygos trečiam skirsnį. AM su G, pridėtas bosas šeštos stygos trečiam skirsnį. Matot, skambesys visai kitas akordo. Taip pat gali būti su B, penkta styga antras skirsnis. Gali būti fa diez, šešta styga antras skirsnis. Gali būti fa. Taigi, iš principo gali būti labai įvairų. Dažnai tai keičiasi ir pirštuoti, nes, pavyzdžiui, groti AM su pridėtu bosu F, nu, taip nepatogu, ne? Aš jau turbūt pakeičiau AM, gročiau antrų, trečių ir ketvirtų pirštus ir pridėsiu F. Dažnai gali būti iš eilės naudojami įvairūs bosai, ne? Jeigu akordus rašo pianistai, tai jūs sutiksite labai dažnai, kad taip yra žymėsi, kadangi pianinė dešinė ranka turi akordo, o bosas yra kintamas. Gitaristai mažiau mėgsta tokius užrašymus, nes skaito, kad tai yra skonio reikalas. Tu keiti bosus, pridėti bosinę partiją, taip kaip įdomiau. Toliau. Labai dažnai sutiksite, kad D akordas parašytas per pasvirusį brūkšnį su F diez. Pas ką ilgi pirštai arba groti su akustinė gitara, tai dažniausiai bus pridėta šešta styga antram skirsnė, ne, su nykščiu pridedama. Aš groju šiuo atveju su klasikinė ir mano pirštai netokie ploni, todėl aš šiuo atveju imčiau pakeisdamas pirštus, atlaisvindamas pirmą pirštą ir paimčiau su pirmu pirštu. Nes turbūt jums teko sutikti, kad dažnai D akordas
grojamas ir sakoma, neužgauk šeštos stygos. Taip aš darau irgi savo mokiniams, dažniausiai taip sakau. Bet jeigu mes pakeičiam į fa diez, kuris yra akordinis garsas, tai galima užgauti visus garsus, grojant per stygas. Taigi, matot, labai savotiškai ir sodriai skamba D akordas. Tai yra pakankamai dažnai naudojama. Ir taip įvairiuose akorduose. Tam pačiam B7 taip pat gali būti fa diezas dažnai yra panaudojamas. Tai yra akordas B7, pasviras brūkšnys ir fa diezas. Šiuo atveju, pavyzdžiui, kaip matote, iškiltų klausimas. Jeigu aš pirštą buvau prispaudęs penktą stygą antram skirsnį ir įpelkeliau ant šeštos stygos, tai penkta styga jau nėra man toks reikiamas garsas. Aišku, žinau, kad tai yra lenata, o lenata tinka šitam akordui, kadangi aš trečią stygą irgi prispaudęs lenatą, tai galiu nieko nekeisti. Bet su dvigubintos lenatos netaip gražiai skamba, todėl dažnai su antru pirštu paliečiu truputuką penktą stygą, kad ji neskambėtų. Tą patį dažnai darau ir grodamas, sakysim, AM akordą, turėdamas bosą B. Paliečiu su pirštu ketvirtą stygą, kad ji neskambėtų ir braukiu. Nes priešingų atveju man reikėtų keisti pirštus. AM. Bet kuriuo atveju visą laiką darykite taip, kaip jums patogiau, kaip gražiau jums skamba ir pagal savo pirštus, pagal įpratimą naudokite būtent tuos variantus. Su dvigubintais akordais, jeigu jūs žinosite natas, garsus, kurie rašome ant stygų, tai prisiminkite ir išmokite. Šešta laisva styga E, Mi, šešta prispausta pirmam skirsniui bus F, antram šešta fa diez, trečiam G, ketvirtam G diez. Tai jeigu aš turiu, pavyzdžiui, tą patį M akordą su Mi, tai grosiu su šešta laisva, jeigu turiu su F, pridėsiu pirmam skirsnį, jeigu turiu su F diez, pridėsiu antram skirsnį, jeigu turiu su G, pridėsiu trečiam, jeigu turiu su G diezu, pridėsiu ketvirtam. Ir taip galima kiekvienam akordui. Jeigu turėsiu DM akordą, pavyzdžiui, reikės to pačio F, tai pakeičiu pirštos ir pridėtų F čia, arba žemiau. Šiuo atveju, kad būtų aiškiau, reiškia pridėtų čia, fa diez pridėtų čia, G čia, G diez čia. Kaip matėte, aš keičiau ir pa pačio akordo pirštuotę, nes nebuvo patogu pasiekti tam tikrus garsus. Toliau, penktą stygą A, pirmam skirsnį B bemol, taip pat gali būti A diez, antram B, trečiam C, ketvirtam C diez. Tai jeigu aš turiu akordus ir man reikia, pavyzdžiui, ne, su penktą DM akordą aš nieko nekeisiu, nes tai nebus parašyta paprastai, bet jeigu reikės B bemol arba La diezą, tai aš jau turėsiu pakeisti arba pakeisti pirštuotę ir pridėti. Su B turėsiu antram skirsnį, su C trečiam, C diez ketvirtam. Taigi, pagrindinis akordas liko tas pats, aš tik keičiau bosus. Ir ketvirta styga. Re, re diez, arba mi bemol, tai yra D, arba E bemol, mi E, fa F, ir
pirminės raidės bus. Šešta styga. E, F, F dies, G. G dies, penkta. A, B, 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 C, C dies, ketvirta. D, D dies, arba E, B, M, F, F dies. Tai žinant šitus garsus, turint reikiamus akordus, mes išspaudžiam parašytą garsą. Taigi išmokė šitus 4, 4, 4, grubiai sakant 12 garsų, raidžių arba natų, mes jau žinosime, kaip grotos akordus ir kokie garsai yra pridėti. Tai žinant, kur randasi garsai ir kaip jie vadinasi raidėmis, turint bet kokį akordą ir sutikę per pasvirusį brūkšnį, kad yra pakeistas bosas, jūs jau žinosite, kokį bosą pridėti. Ir tada rinksite pirštus, kaip būtų patogiau, nes dažnai standartinis pirštų išdėstymas jau mums netinka, kadangi mums reikia atlaisvinti kažkokį tai pirštą, kad pasiektų tam tikrą bosą ir mes galim pakeisti priklausomai nuo situacijos. Mato DM akordė, aš galiu groti net su trečiu pirštu, kad atlaisvinti antrą, jeigu man reikės bosą kažkur. Gal jums bus patogu su trečiu? O gal iš vis kažkas ketvirtų pasieks, aš nepasiekiu. Taip yra su tais, kaip aš vadinu, su dvigubintais akordais. Tai yra pagrindinis akordas ir pakeistas bosas, kurį mums reikia pridėti prie to akordo. Klausimas, ką daryti, jeigu jūs nelabai žinot to akordo, norisi greit groti dainą. Nežinote, kaip pridėti, ką pakeisti, pasimentat ir nustojate groti tą kūrinį dainą iš viso. Tai nedarykite šito, paprasčiausiai grokite pagrindinį akordą, tai sakysim, parašytas tas pats AM akordas su C, jūs nežinote, kas tas C yra ir kurį pridėti, neprisimenate, grokite AM akordą. Kūriniui jisai tiks, tik tai truputį ne taip tiksliai, ne taip subtiliai galbūt skambės pakeistas bosas. Bet harmoniškai dainuoti ir groti jūs tikrai puikiausiai galite.